fuck? What the fuck? Come on. It's auto? That's mine. Stolen. Mirrors. No mirrors. No mirrors. Oh, grazie. Ti depusieron un parte. What the fuck? Puoi sacarlo, va a sacare il mio? I don't speak Spanish, only English. Only English. Yeah, yeah. Ok. Specialiai vakar palikau čianais, buvo apšviesta. Viskas normaliai. Eik tu savo, ta prasme. What the fuck? Nu kodėl čia tai vyksta? Žiauru. Tikrai žiauru. 2 dienos, 2 veidrodėliai. Nu ką, fotografuoju. Ok. Nu, atvykau šiaip netai vėl be veidrodėlio. Čia kaip ir turėčiau rast kažkokių suvenyrų. Lauktuvėm ir panašiai. Jo, sakė Indrė. Šitas mėlynas akmuo šiaip buvo kasamas ilgą laiką tik tai Čilėje. Bet sako, dabar neapsigauk, dabar viskas importuojama iš Kinijos. Ir klausimas, dar Kinijoje ar kasa, ar tiesiog gamina iš kažkokių plastikų. Nu, bet žodžiu, jo. Einam apsidairyti. Jo, labai labai tuščia. Nu, bet kažką gal rasim. Bet va, ir kavinukės dirba, viskas ok. Nu, aišku, darbo diena dar plus vidurdienis, tai taip. Ir nereik tikėti žmonių. Magnetukai ten turim. O čia net ir zoologijos sodas. Su gaidžiais. Ir popų. Va, gal kam korona ekstra. Nu, biškį apsiprekinau. Biškį jau turiu, bet dar trūksta. Priemaškai reikia daugiau pinigų nusikrynį, nes čia visur grinaisiais, tai gal dar net grįžiu iki degalinės. Gerai tai, kad kiekviena degalinė yra bankomatas, o degalinių čianais daug. Bet jo, čianais toksai pusiau sodas botanikos, kur gali nusipirkti augaliukų, gyvūnų va, gardai, irgi kaip zoologijos sodas. Ir suvenyrai, tai toksai multifunkcinis visas centras, pro kurį tu įeini pro vienus vartus, pro kitus išeini. Nu, turint omeny, kiek čianais yra turistų, tai aš labai nustebęs, kad visai nemažai parduotuvių dirba. Paprasme, tikrai, nors visur tuščia. Jo, tai bendrai pajamų šianais tokios, nu, prabangesnės. Tas visas miestelis toksai prabangesnis, nes nėra tokių visiškai papigiai kiniškų dalykų. Taip, daug tokių vietų, kur patys kalviai savo gaminasi, tai kainas nemažiausias, bet ir autentika jaučiasi. Tokie visokie variniai dirbinėliai, 20, 40, 100 eurų. Visokiausių kainų yra, bet, nu, žinai, kad ne China. Tai tas smagu. Ok, dar truputį liko. Dar noriu 2 dalykus nupirkti ir viskas. Na, viskas, lauktuvės turiu. Pagrindinės lauktuvės turiu, jeigu trūks, tai dasipirksiu oro uoste. Ten tikrai bus kažkas smulkesnio tokio. Nu ir viskas.
galim sėsti mašiną, parašyti Europkarui, kad ei, vėl aš in deep shit, atvažiuoju. Tuom ir užsibaigs dienelė. Turbūt, ką čia daugiau prigalvojus. Indija paskambino paskutinį kartą, esi atsiliepė Indija. Ar iš tų kraštų, žinai, ir ne, toks vaizdas, kad galvoju, plema, gal čia dabar, žinai, gal jau jie baigė darbus ir yra tie call centrai, žinai, dažnai labai dabar tuose Indijai dar kažkur daro, žinai, nu, taigi darbo jėga, žinai. Jo. Gal Indija skambi, nu, žinai, sako, iki vakarą suatsiusim, sako, tai pas mane jau vakarą, sako, aha. Žodžiu, viskas smagu, viskas gerai, žodžiu, tai va, rytoj. Tai va, čianais Tomas ir jisai dirba aviacijoje, tai man labai pagelbėjo gauti bilietus galiausiai, spaudė tickets, padėjo užspausti tickets LT, kad galiausiai spaudė ir tickets padarė savo darbą, nes bimbinėjo iš tiesų visas tas savaitės ir dabar gavau bilietus, viskas. Rytoj įskrendu 11.30 į Madridą, tada iš Madrido į Miuncheną ir iš Miuncheno į Vilnių. Miuncheną pakeitė, nes prieš tai buvo Frankfurtas ir būsiu pusė devynių būsiu šeštadienį. Jo, šeštadienį pusė devynių būsiu Vilniaus oro uoste. Šiaip ne taip. Nu ką, toliau keliaujam be veidrodėlių. Ir važiuojam atiduotą mašiną. Aš moks ir be veidrodėlio vairuoti, galėsiu tada pratintis ir be šito veidrodėlio. Taip atsisukinėsi vis, arba galvą iškišiu pro langą. Jo. Eina sound. Kas paskui vietoj vairo veržliaraktis. Kai geras būtų kosmosas. Veržilę rakčių 16 štukų. Bombikė. Nu ką, Judgment's Day. Judgment's Day. Šiaip smagus tas setas visai. Toks manevringas. Trauko nebloga. Alright. Gerai, čia įdūsim. Okay, guys, still thanks for everything. Yeah, good luck. Yes, safe. Ciao. Bye. Ciao. O, čia gal mano X-trailas. Viskas. Dar užsukau iki Indrės. Užkasim. Ir grįšiu į savo apartamentus. Mėgot. Daiktus susikroviau, susisvėriau. Dar taip pat kažkas klausė dėl karantinavimos Lietuvoje grįžus. Tai karantinuotis nereikės. Aš išsirašysiu savo įsakymą dėl komandiruotės. Ir pagal Lietuvos įstatymą, jeigu tu keliauji darbo tikslais, tavo yra toks ir darbas, arba tas reikalauja, tada nereikia karantinuotis grįžus. Jo, tai taip keliauja, taip ir daro praeities žvalgas, tai aš dar su juo pasikonsultavau, jo, tai sako, tiesiog savo įsakymą pasirašai dėl komandiruotės ir viskas. Ir paskui Lietuvoje gali visur vykti savo darbo reikalais. Kadangi aš esu vlogeris, tai kol mano ranka yra, tol gerai, ne. Kol kamera yra mano rankoje, tol aš dirbu. Jo, tai aš dirbu daug valandų, tai kaip ir grįžęs į Lietuvą, būsiu laisvas.
galėsiu su namiškiai, su draugai susitikti ir panašiai. Tai čia buvo tokie niuansai, kur ir senelė galvoja, kaip čia man bus, ir tėvai galvoja, ar čia reikės man karantinuotis, ar galėsiu ateiti pasisveikinti grįžęs ir panašiai. Kadangi grįšiu šeštadienį pusė 9 vakare būsiu Vilniaus oro uoste, pagal planą, aišku, gali vėluoti ir panašiai. Tai sekmadienį jau laukia, pagal visas taisyklės, mes galėsime su šeimyną susitikti visi, mano šeimyną ir senelį, papietauti. Jo, tai čia tas bus už 8 valandų, kažkas tai tokio. Žiauru. O, krabai, sūryje. Čia tokia užkepa pėlė krabų. Bando traukti. Šimieno tipo gravas. Ink. Okay. Arba dėk kur nors parauk. Jį sumaišyti reikia dabar? Nu, miksiuką? Kad sūris pasimaišytų. Ai. Ir ten turėtų būti krabų. Gyvų. Jo, gyvų. Čia toks molinukas fainas. Nu. Tai jos visada tuose užkipėlės tokiose moliniuose daro. Jie mėgsta čiliečiai, yra kukurūzų škepėlį, yra krabų, tų pačių ostijonės irgi daro taip. Gerai, paragausim. Čia filmuoja kaip valgysi? Aha, mano reakcija. Aš krabus labai mėgstu. Ir sūrį labai mėgstu, tai čia kombo. Tai čia turėtų to būti super kombo. Čia yra super kombo. Very, very nice meeting you. Have a very safe trip. Enjoy, let me know if you need anything. If your trans beep doesn't come up, that's for sure. Let me know and thanks 911 emergency. Yeah, thanks for everything. Of course, man. Yeah, see you in Lithuania. I hope. Yeah, ciao. To eat surali. Ciao. Kas neigiamas, viską turiu, bilietus turiu, testą turiu, taip ir gerai. Susikrovau daiktus, dadam, mano mažylis registruotas. Nu taip, neblogai. Tai dabar šitą tašę sukišiu į turginę tašę ir tada dar į šitą. Ir kadangi, sakė, oro uoste yra ta dar paslauga, apvinioti plebelę, tai tą patį ir pasidarysiu oro uoste. Nu ir viskas. Susirinksiu laidžiukus, susimontuosiu vlogą ir susimėsiu dar viską registruotą į rankinį. Ir bus dan. Tai norėčiau sakyti, kad susitiksim kur nors ugnikalnio papėdėj. Ir taip aš sakiau, atrodo visai prieš keltą dienų. Bet dabar jau sakysiu, susitiksime rytoj oro uoste. 3 mėnesiai praėjo. Ir paskutinis klausimas, ar norėčiau dar likti, ar pasilgau Lietuvos. Taip, truputį pasilgau Lietuvos ir dar stipresnis taip norėčiau dar likti.
Dar norėčiau likti, pamatyti visko dar daugiau, bet va iš kitos pusės bus proga grįžti į Čilę ir užbaigti tai, kas nepamatyta. Nes šalis didžiulė, suvažinėjau virš 16 tūkstančių kilometrų, daug pamačiau, bet norėtųsi dar daugiau. Norėtųsi dar daugiau, nu bet in the future. Nu o dabar tariu jums sudie. Kelionė dar nesibaigė, kol nebūsiu Vilniuje, tai dar visko gali įvykti, bet kol kas atrodo dabar jau neblogai klostosi, nepaisant veidrodėlių, dabar jau susidėliojo truputį jau stabiliau likus kelioms valandoms iki skrydžio, ne kelioms, 12, bet jo, tai ačiū, kad buvot, ir susimatom rytoj. Lėktuve. Peace out.